Šios pergalės šampanu svaiginosi visa Lietuva. Dvikovą dėl bronzos medalių Barcelonos olimpinėje arenoje stebėjo Lietuvos parlamento vadovas Vytautas Landsbergis. Kai Landsbergis su žmona atėjo į rūbinę, Doni Nelsonas jį iki siulelio apipurškė šampanu. Vėliau iš džiaugsmo visi kartu sugėdojome Lietuvos himną. Svarbiausia savo karjeros akimirką prisiminė Vladas Garastas. Bronzinis šampanas dar ilgai liejosi per kraštus. Atsiimti bronzos medalių lietuviai atėjo vilkėdami psichodeliškus kaukolinius marškinėlius. Tačiau jų gretose trūko Arvydo Sabonio. Ir to nepastebėti buvo neįmanoma, rašė žurnalas Maxi Basket. Rungtynės dėl bronzos vyko ryte, todėl baltų krepšininkai turėjo užtektinai laiko pergalį atšvesti. Nors jau seniai sklandė legendos apie lietuvių ištvirmę ne tik krepšinio arenoje, šis įkiegos buvo akivaizdžiai nelygios. Pergalės džiaugsmas ant žemės paguldė net neįveikiamą 2,20 cm ūgio Lietuvos milžiną. Po rungtynių vyrai grįžo į olimpinį kaimelį. Reikėjo važiuoti labai toli, apie 20 km. Buvo alinamai karšta. Pasikvietėme į svečius australus. Buvo mūsų kaimynai. Gerai pasilinksminome, todėl pavėlavom į autobusą. Visi gaudėme taksi, kad nuvažiuotume į apdovanojimų ceremoniją. Tačiau Arvydas taip ir nepagavo taksi. Neturėjo ko balsuoti, nes po pergalės kumščių taip trenkė į lubas, kad išsisuko nykštį. Šipsojosi Vladas Garastas, po 20 metų prisimindamas legendinio triumfo akimirkas. Do all types of moves. We go on the court, but Šarūnas was always, you know, always shrugging. Oh, yeah, Šarūnas, that was a good pass. That was a bad pass. You know, he would always do this show like, yeah. He would talk with his hands. He never wouldn't be saying anything. You know, he had that deep voice. But he also had a thing that I thought was funny. Like, you know, if any guy got injured. If you had an injury and you needed ice and you needed stem, you needed, you know, the trainer. And you're like, man, I'm hurt, man. I don't know how I'm gonna play the next day. And you're like, oh, I got the remedy. I got the remedy. Vodka. Vodka. You take a shot of vodka, all pain go away. And I'm like, what vodka is this? You know, he had this vodka from Russia that was 100-something proof that he said, if you take a little hit, all the pain will go away. Oh, he was funny. He was crazy. After the gold medal game on the medal stand, Lithuania had played the consolation game, so they had a few hours to celebrate. And yeah, it was a piece of work watching him walk in. Not in a straight line, just totally free. And you could tell where they've been out in the streets doing what they do best. Drink a little bit of vodka. And I don't think Sabonis made it. I think he had to hit the bed early. But again, that was typical Lithuanian style, typical Šarūnas. They had done their work, they worked their tails off, you know, and then it was time to let it go, and they could let it go. But watching them just parade in, like I said, just at their own beat. You know, we were lined up straight, standing straight, you know, very proper. Yeah, the Croatian team next to us, same. And here comes this Lithuanian crew just off the side door here, just kind of parading in. Just classic, just, you know. And with their tie-dye stuff. It looked like they came from a Grateful Dead concert. Probably the one that they had at Oakland Coliseum over New Year's Eve weekend. That's what it looked like. We'll be right back.
Šaras ir Sabas. Kiekvienam mūsų kartos lietuviui šie vardai jau tapę bendriniai. Ne tiek daug kartų jiems aikštelėje teko kautis vienas prieš vieną. O štai prieš metus įvyko netikėta ir galbūt paskutinė jų dvikova. Ant cemento. Vienas ant vieno, kaip tada sakydavom. Minusais. Čia sienas, ne? Metai dar su uodega vidinioja. Tai vies. O taip kažkur, ne? Čia aš. Ne, tu teisingai supranti, bet čia yra žemesnis ir aukštesnis lankas. Ant kiek atrodo aukštesnis, pasižiūrėk. Ant kiek? Aukštesnis, taip gal. Jo, jo, ant kokių? Matai, man trūktų ir tiek trūkt. O čia daugiau trūksta. Čia kokių 5 cemai lūkia čia. Labai piktas, kai žaidžia. Turi minį geroj pusėje, sportiškas piktis, žinai. Bet taip ką, staigus tvirtas buvo. Man jo patikdavo tas kamalio tėmimas, tas toksai. Įkišo tą savo žnyplės ir baigėsi. Tas traukia, neištraukia. O tas rimtų veidų. Būdavo nesuprantamas dalykas, žinai. Kai buvo lentas, būdavo žemesnės. Žinai, būdavo žemesnės. Tai tavs, tai spaudžia kam prie lentos. Ir kiek galbant, tai ten kurtis bėga su homgi ir gauna tą kamulį, jis lysintis visą laiką. Tai kūtis, žiūrėkis, kiek galbant vis taip. Bet įdomus būdavo, kam jis dėl ko jis taip darydavo. Jis spaudžia, kol jie susirinks tą kamulį, supranti, jis nubėga, jam pasuoja, jis įdeda, supranti, kitoj pusė. Ir pro kartu tai buvo, supranti, efektas ten nerealus. Kaip žmonės nedaro Amerikai. Buvo įdomu, kad tik pradėjom žaisti kartu, praškai pas tą patį trenerį tik pačiais metais. Čia buvo prieš karą, palauk, kad 74. Dar buvo toks atvejis. Aš atėjau, buvo treniruotė, supranti, mokykloj, kur aš mokinuosi, žinai. Ir supranti, toj mokykloj, kur aš žinau, kur salė, kur viskas, žinai. Ir ant tiek buvo įsigandę, žinai, einu ir žiūriu, praeina vyruką, žinai. Sakau, girdi, kur čia, sakau, krepšinio tos treniruotės, tai sako sąlygį. Tai čia buvo Šaras, žinai. Pirmoji treniruotė. Nu, pirmoji treniruotė mano, tipo. Tai va, gerai nurodė. Tai bet vienas dalykas yra kad tu gauni pusantras valandos mokylo, kitas dalykas tavo visa akademija gyvenimo aikštelė. Tai iš to aikštelė, tai praktiškai tu žaidi prieš vyresnius, tu nenori nusileisti, tu žaidi kiekvieną dieną ir, sako, aš kartais reikia atsiprašyti tų visų žmonių, kur sekmadienį šito ateini, žinai, ir kėmė bum, bum, bum kamuolys, o žmonės mėga lysysi, galbūt dar kažką daro su pandį sekmadienį ryte, žinai, o tu išmušiai iš ritmo. Ką, gražu prisimint, malonu, kad mes šitą padarėm. Žodžiu, turim įsteigę tokias prisiminimo dovanas. Pirmą norėčiau įteikti Šarūnui Marčiulioniui.